Čia kas meluoja. Čia matote penkis jaunus žmonės, kurių kiekvienas tvirtina, kad yra profesionalų skrydžių palydovai. Tik vienas ar viena iš jų sako tiesą. Komisijos darbas klausinėjant atspėti, kuris iš dalyvių yra tikrasis stiuardas arba stiuardesė. Komisija kiekviename klausimų raunde iš žaidimo išmes po vieną jų galvą meluojantį dalyvį. Klausinės tol, kol paaiškės tikrasis stiuardas. Susipažinkite su komisijos nariais arba kitaip detektyvais. Gabrielė, radio ir televizijos laidų vedėja, filmų garsintoja ir Instagramo mikroinfluencerė. Tvirčiau jaučiasi ant žemės negu ore. Saulius, renginių vedėjas, buvęs radio didžėjus ir kūrybininkas. Visada išskridęs. Ir ypatingas šio epizodo svečias Orijus, žurnalistas, keliautojas ir laidų vedėjas. Jo darbas – keliauti, ragauti ir parvežti unikalių istorijų. Jūs pasiruošę? Pradedam! Reikia turėti mintį, kad nebūtinai jie skraidė iš Lietuvos. Taip. Jie gali būti tiesiog iš Emiratų gali būti skraidyti. Jo. Labai daug lietuvių, žinai, 180 lietuvių, man atrodo, dirba Emiratus. Čia startai tie visi. Nu ką, leidžiam dalyvius. Šiaip, aš nežinau, dabar žiūrint, aš esu visiškai pasimetęs, kadangi jeigu nors vienas iš tų žmonių yra tikrasis stiuardas ar stiuardė, tai kai jie turėjo kažkas laikyti rankas už nugaros, nes jie taip daro, kai tu eini į lėktuvą. Taip, jo, nu, taip pasitinka žmonės, dabar jie visi laiko priekį. Mm. Bet tu žinai, kodėl laiko rankas už nugaros? Jis čia pasiskaitė kiek? Nu taip, paklausim paskui jų, nu, ašgi nestverdė. Gerai, Hebrytė, žiauriai smagu iš čia matyti. Prisistatykite. Tai aš esu Jurgis. Dirbu kelis mėnesius su LOT oro linijomis. Tai šiuo metu skraidau tarp Kauno ir Varšuvos. Tai tu lenką kalbėsiesi? Nebūtinai. Nebūtinai ten mokėti lenkiškai? Svarbu turbūt anglų. Anglų svarbiausia. Svarbiausia anglų. Bet aš galvoju, kad jie privalo lenkiškai mokėti. Ok. Tarp ko, Kauno į Kauną neskandalio? Taip, nes pradedantysis kol kas. Pradedantysis. Ai, pradedantysis. Nesąmonė, nėra tokia. Pradedant iš Vilniaus skrenda. Liotas į Loną. Tas drive'as buvo tas skrydis, nu tipo... Tas drive'as grinai dėl Jurgio. Kaunas Varšuva. Ok, ačiū. Kaunas Varšuva. Dalyvė numeris 2, prašom. Sveiki, esu Irina, 3 metus dirbau, stebėsiu Gečio Airlines. Paskui pagindžiau vaikelį ir dabar su motinystės apostolėse. Mhm. Iš Get Jet į Get Kid. jo, tik ant žemės. Ok, ačiū. Numeris 3. Sveiki, esu Deividas, dirbu Fanėre, jau beveik metus. Perėjau iš Emirates, buvau tenais beveik pusę metų, daugelio išsvajota vieta, bet padirbęs supratau, kad tai yra nemandžiuma perspektyvų, gal truputį daugiau atlygimas didesnis negu lyginant Europai, bet tiesiog ne mano vieta, sakykime, taip ir po beveik pusės metų išėjau ir dabar Finnairą dirbu. Kur skraidėt? Ir į Aziją, ir Europą, Pietų Aziją, Rytų Aziją, šiaip po visur mes skraidome, tai tikrai man patinka, nesiskundžiu. Aš esu rašęs netgi straipsnį jokingą apie tai, kaip skridau iš Helsinkio į Čikagą ir visus maitino Finnairas šitais kopūstais. Ir tikrai skrydis buvo bezdalų skrydis. Ir tas, ta naujiena tada apie tai, kad lietuvis skrido bezdalų skrydį, buvo nunešė visas politinės naujienas šalyje. Ir žmonės apie ką mėgsta skrydyti, apie bezdalus lėktuvę. Ir aš tada parašiau, kad susimildami Suomiai nustokit maitinti kopūstais, bet paskui dar skridau kartą ir vėl buvo kažkaip žirnių duoda, kažkokių tokių bezdalinių produktų. O išėmė tos kopūstus ar ne? Negaliu pasakyti, kad jau dirbti jau tokių, bent jau mano žymius tokių incidentų nebuvo. Aha. Tai gal pakeitė meniu, pakeitė valgaraštį, tai dėl to nieko negaliu pakomentuoti. Bet kad žmonėm ir kopūstų duoti nereikia, tai ten visą žmonės. Bezda, tai labai. Lėktuvai tikrai yra bezdalinė vieta. Bet per motorą galima drąsiai bezdėti, nes nesigirdė. Ane? Žinai, užėm. Jeigu šios dusliau bezda, tai gerai, numeris 4. Taigi, tai aš Kamilė esu, dirbu 3 metus Ryanair oro linijose, skrydžių palydovė. Iš kur skraidot? Iš Vilniaus. Skraidau įvairiai, tiek čia tokio, sakykime, Baltijos šalių vietiniai skrydžiai, tiek biškį toliau, Ispanija. Nu, numeris 5. Aš Gabija ir šiuo metu dirbu Avion Express charterio kompanijoje. Tai realiai skraidom visur ir esu skraidžius už daugumą minėtų jau anksčiau aviakompanijų kaip Finnairas, nes tiesiog bet kas mus gali pasamdyti. Pažįstat Laurą iš ofiso?
Gal. Žinok, ten to ofiso labai daug keičiasi dažnai. Po koronos labai daug ofiso pasikeitė, tai po koronos aš kažkaip daug ko nepažįstu. Gerai. Tai numeris 4. Kas labiausiai užknisa šitam darbe? Tai ką, prieš tai Orijus ir minėjo, kad lėktuvas, nu, žinot, nėra ventiliacijos tokios geros, tai pirmas dalykas. Bezdeliai. Taip, knarkeliai, bezdeliai, verkiantis vaikeliai irgi ne visai smagi darbo, nu, nesmagus darbo aspektas, vadinkime taip. Ir Londono skrydžiuose specifiškai mėgstantis išgerti lietuviai. Esi tikrai nors nutūpę dėl agresyvių? Man neteko, kolegom teko, man asmeniškai ne. O numeris 1, kas jis labiausiai užknisa jūsų darbe? Taip, kadangi nesiniai pradėjau, tai labai daug tokių atvejų neturiu, kad būtų labai nemalonus. Bet kažkokie gal nepatogumai jau jaučiasi? Kaip ir tikriausiai dirbant su žmonėm visada pasitaiko nemalonių žmonių. Iš tiesų, bet turi susitvarkyti su tuo. O ką jums sako vadovybė dėl barzdos? Reikia tvarkytis bent 3 kartus į savaitę. Trumpint? Taip, taip. Taip pačiai su plaukais yra, bent kartą į savaitę turi kirptis, trumpint. Kartą į savaitę net? Taip. Kartai savaitę ir... Žodžiu, taip kaip dabar atrodo, tai yra maksimalu, kas yra leidžiama iš visų pusių. Taip, taip. Gerai, bičiuliai, mums reikia nuspręsti, kuris iš jų nėra stiuardas. Kas meluoja, ne? Kas meluoja? Kas iš šių 5 žmonių meluoja, su kuriuo mes pradžioje turime atsisveikinti? Kalbėjom apie tą barzdą, bet žmogus lyg ir tokį argumentuotą atsakymą davė, kad reikia prisižiūrėti tuos milimetrus. Aš bandau prisiminti, ar būna barzdotų stiuardų ar ne. Man atrodo, kad ne, gal. Nebūna barzdotų. Bet šypsosi per ūsą savo. Nebūna barzdotų. Ne, nu gal koks pasitaiko kokiose avialinijose. Končito barzdotų, jeigu įsidarbintų stiuardę, ne. Ir Baltic paskelbė, kad priima ten visokius tatuiruotus, turbūt barzdotus, auskaruotus, tai jie priima, bet jisai skraido su lenkais. O su lenkais, man atrodo, barzdotų nėra. Aha. Reiškia, jis meluoja. Bet aš jums pritariu, žinokit. Aš rinkčiausi pirmą. Aš galvoju, kad pirmas mūsų žmogus nėra stiuardas. Taip, aš irgi taip manau. Nu, labai gaila. Paplokim numeris 1. Ačiū tau. Nueidamas jis galvoja, jūs ką tik padarėt didžiausią savo gyvenimo klaidą šiandien. Gerai, pakalbėkime apie švarą lėktuvę. Nu, kokia yra vieta nešvariausia lėktuve? Šiaip iš esmės tai yra kavos aparatas. Čia galbūt daugelis to nežino, nes jis iš esmės beveik niekados nėra valomas. Bet aš nežinau, kavos aparato lėktuve. Čia kažkokios prabangiuose, koks kavos aparatas? Tai užpilo ten dažniausiai kažkokius tai miltelius? Ne visose. Būna ir taip, kaip jūs ir sakot, būna užpilnos, bet būna ir tam tikrose didesnėse lėktuvose su kavos aparatas. Prisiskaitė įdomus faktai apie lėktuvus, kur ten nesąmonės ašo. Ir neleka, sako. Nežinau, dėl šito labai abejočiau jūsų kompetencija, bet... Bet šiaip taip, kavos aparatai. Aš taip pasakyčiau, kad grindis, nes dažniausiai praeina su skudurėliu ir valo staliukus. Tai įsivaizduokit, su tuo pačiu skudurėliu, kaip atrodys 35 eiliai, pavyzdžiui, ir grindis dažniausiai nevalo, o ten būna ir suaugę, ir savo kojom, ir vaikai. Tai pasakyčiau, kad nešvariausia vieta yra grindis. Bet jūs valot staliukus? Aš girdėjau, ne, kad staliukų nevalo. Tvarkytoja. Mes viską praeinam, patikinam. Taip, taip. Jūs turi tvarkytoją? Taip, aišku, ateina tvarkytoja, viskas surenka. O paskui jau... Brigada ateina tvarkytojai. Sardai praeina ir patikrinus. Su kercheris. Tipo viską. Man rodo, tos kišenėlės yra purviniausia vieta. Va, aš kaip tik norėjau sakyti, nes ten gali rasti, realiai gali pavalgyti. Nes yra riešutukų su muštinio likučių vaikų žaislų. Ko jūs esat numeris 4 radytis keiščiausia kišenėlėse? Prezervatyvą atadaryto pakelį. Keiščiausias radiniais buvo, jo. Bet aš drįšiau teikti, kad net ne ta kišenėlė, o tarpukai tarp kėdžių yra pati baisiausia vieta. Tarpai, ne? Bet numeris 4 įsidavė, nedirba, nėra ten kišenėlė. Šiuo metu nėra, bet tikrai būdavo anksčiau. Čia nesenai pakeistas. Dabar tiksliai, jo, nėra kišenėlių. Kaip būdavo kažką, gal ėmų abejoti, bet matau, kad nėra. Meluoja man. Gal matai, yra visokių tų lėktuvų, žinai, gal senesnių kokius reikia? Nėra, yra vienas standartas. Kreipiuosi iš karto į vyrą, nes čia bus vyro žodžių pasisakymas ir norėčiau, kad numeris 2 man pakomentuotų ir atskleistų, gal iš tikrųjų yra tokie kodai. Žodžiu, Didžiojoje Britanijoje viename radio šou vienas iš stiuardų pasakojo apie tokį kodą tarp įgulos narių. Kaip jie norėdami viens kitam perduoti, žodžiu, kad yra tam tikroje eilėje, graži mergikė. Ir kodas skamba maždaug taip. Žinai, norėčiau pabūti Amerikoje 7 dienas. Ir tai reiškia 7 eilė A vieta.
Ar jūs turite tokių vat, kodų tarpusavį? Atsakymas, iš kur galiu taip pasakyti, priklausom nuo kolektyvo, kai kurie turi tos, sakykime, nerašytą tradiciją, nerašytus kodus, bet iš dalies yra susitarimo reikalas. Jeigu tai yra kažkoks konfliktinis žmogus, tai vienas kodas, pavyzdžiui, geltona, pavyzdžiui, jeigu yra išgėrę žmogus, tai yra žalia. Ir pal taip, pal spalvas arba pal tam tikrus skaitmenis, pal susitarimo reikalą, iš karto pranešom, kad tam tikris asmenys gali būti problematiški, sakykime taip. Kurių galų jūs užtraukėt tas užuolaidėlės verslo klasės keleiviams? Tai žmonės nori tiesiog jaustis, na, kad tiesiog tai yra kažkoks privatumas, nes dažniausiai jiems yra ir tualetas atskiras priekyje paliktas, tai taip pat, kad labiau gal kiti keleiviai iš galo nesiverštų į tą zoną, kuri jiems nepriklauso. Pavydo, kad nebūtų. Jie užsidengė nuo bezdalų kvapų. Nu, prasčiokai jie užsidengė ir viskas. Aš esu skraidžiojęs verslo klasė ir aš esu įgimtas prasčiokas, iš tikrųjų, nes kai verslo klasė neša ten maistą, ale geresnį, ten antieną su kažkokiais tai patiepimais. Padažo, nesausa. Tai aš vis tiek užsisakau iš meniu, susimoku, sumuštinių užsisakau. Nevalgau. Kodėl? Tas antienas. Man skaniu tiesiog. Sumuštinius tiesiog, va, aš esu įgimtas prasčiokas. Tai kas meluoja? Nu gerai, man atrodo, kad numeris 4. Mes mėtėmės tarp pirmo ir ketvirto ir dabar gal jo, galim. Man atrodo, iš šalies, jo, aš sutinku. Nesutinkas mumis numeris. Mes jūs avialiniam dažnai skraidom, bet man atrodo, jūs meluojat. Tai man atrodo, užtenka mums suprasti, kad jūs nesate stiuardesė, palidovė, bet po sekundės išsitrauksit darbo pažymėjimą, ne? Ta medicina, kas 5 metus parodė. Nu, gerai, gerai. Tai ačiū labai. Paplojam. Dalyvė numeris 4. O dabar norim paprašyti atlikti pirmąją užduotį, gyvą užduotį. Numerio 2 aš noriu paprašyti ją atlikti. Įsivaizduokime, kad mes esame keleiviai. Susiglauskim hibridą. Sėdim vienas šalia kito. Aš esu prie lango. Kokias avialinijose skrendam? Susigrūdė. Mano viena yra blogiausia. O tu stumdai porankį, kai žmogus taip būna? Ne, aš taip susipaprastinu. Labai nepatogu. Viduriai yra siaubinga. Jeigu vienas, kad nepažįstam. Aš esu prie lango, ar ne? Aš esu keleivis prie lango. Skrydis yra Liutonas, Vilnius, Londono apylinkės. Aš esu darbininkas, aš kai grįžtu namo į Lietuvą. Esu šiek tiek gal išgėręs, prisnūdęs ir neužsisekęs diržo. Ir užsidega dabar pim, pim, diržo ženklas, ar ne? Ir tu, kaip stardėse, turi prieiti ir paprašyti manęs prisisekti diržą. Sveiki, labai atsiprašau, prašau užsekti savo diržus. Kokį diržą, Žiniausiai būna sausiniu, kad negirdžiu. Dėr diržo, aš ir treningu. Jūsų draugas? Labai nepatogi situacija. Taip, taip, viską suprantu. Jūs patys suprantat, jeigu įgula jau užsisegai diržus, tai ir jums reikėtų. Taip, supratau. Ausinės gali paskolinti man, iššnekam. Užsisegai diržą. Pone, jūs laipinsuojai. Tu neturi teisės jėga sekti saugos diržą. Jeigu žus, tai žus. Ne, dažniausiai tai dėl turbulencijos būna, nu tai vis tiek jis neišlips iš savo vietos į tualetą, pavyzdžiui, kas yra svarbiausia. Esu skridęs šalia moteriškės, kuri taip trenkėsi, kad kraujai tiesiog, nežinau, susilaužė, susidengė, taip ir labai jau kraujavo. Ir aš dabar iš tikrųjų papildyta, tai nėra tik turbulencijos metu, bet labai visą laiką prašom keleivio, tai ne šiaip saura, kai lėktuvas nusileidžia likti prisaktais saugos diržais. Dažniausiai klasika lėktuvas tik tas šiaunas ir žmonės patenkinti ir stojasi. Tai yra ne šiaip sau, tai va, visų keleivių prašymas, kad būtų užsakytas diržais, jeigu įgulą prašo. O numeris 3, kokį jūs modelį lėktuvais skraidot? Kokią modelį? Keleivinį, žinoma. Ne, taip, koks ten Airbusas, Boeingas, dar kas nors? Boeingas 737, dažniausiai šito būna. Čia kur jūs skaitėte? Aziją? Aziją, Pietričių Aziją ir Europą. Į Šiaurės Ameriką su kartą skridęs, bet na, daugiausiai Aziją dominuojant. Ir, na, Europą žinoma. Tai jisai meluoja, galim mesti. Aš turėjau, nes vartu man čia kaip. Aš ką tik skridau šitais tam avialiniam. Tai... Gal, okay, ir neturi ką, neturi Boeingo 737, 800. Gal, dar... Tai gal uždavėlę dar vieną duokim ką? Ai, duokim, gerai. Pabandykim tai dar, jo. Trečiam ir duokim. Trečiam ir duokim, gerai, gerai. Numeris 3 gauna kitą užduotį. Taip. Ta užduotis yra štai tokia. Parduok mums kvepalus. Ką jūs parduodat labiausiai į be... Maistas, gėrimas. Ne, kuris pagrindinė prekė populiariausiai yra kažkokia? Žinoma, yra tie vadinama biletėliai. Loterijas. Loterijas biletėliai. Tai loterijas dominuoja. Finėjai. Loterijas biletėliai. Nėra tokio dalykų.
Ar tikrai? Na, aš nežinau, aš miegu dažniausiai skrydžiuose beig visuose, bet loterijos bilietėlių Finnaire, Suomijoje, aš neįsivaizduoju, kad stumdytų loteriją. Ok, geras. Būna. Nu gerai, keliaukim prie užduoties, duodam tepalus. Ačiū netraukinio už žemlę tų. Ir kaip ten viskas vyksta dabar? Iš esmės tai yra tas vagonėlis, ant jo sudėti įvairias parfumerijos priemonės. Ir mes tiesiog vežime, mes nesiūlome tiesiog would you like this or not. Mes tiesiog sustumėme, sustojame prie kiekvieno žmonių, pažiūrime. Jūs nepraškinėjate ant žmonių? Ne, ne. Sustojame, pažiūrime prie kiekvieno žmogaus, ar kažkas nėra interesuotas ir to važiuojame toliau. Tai jo, bet dėlus skrydis mūsų keliai visi vaizdėjo. Mes norėtume. Norėtumėm, taip. Jis atidavė, jis išėjo, nes jis skaitė su Suomio avialinėm, jie turi belengiek pinigų ir jeigu yra bezdalius, jis tiesiog paduodė, pusiau panaudodė, apiburškį bezdalių. Jis man kopūstų? Trečias tikrai 100% metų. Trečias 100%. Aš manau, kad nėra čia ką. Ne, aš nesu sutikęs Finnaire, pirmiausia, Lietuvė, niekada gyvenime. Aišku, ten jau tiek daug yra, kad galėtų būti, bet man atrodo, nebūna. Ne, nu, trečią tikrai galim mesti. Numeris 3 yra. O paskui, tarp jų man sunkiausia, ne pat pradžių yra, tarp šitų dviejų. Kas meluoja? Kas meluoja? Trečias žmogus. Trečias, numeris trečias, vienintelis vaikinas, Gabrielė, sutinki? Sutinku. Paplokiu! Ačiū. Patys kalti, patys suklydot. Aš tikiu, žiauriai daug info, bet... Prisiskai, jisai viską... Bet labai, labai įdomus ištikiu, faktai, kur apie avialinijas viską prisiskaitė. Čiuk, čiuk, čiuk. Gerai, liko paskutinis raundas. Turiu prieš savo akis tekstą. Mes norėtumėm, kad jūs parodytumėt, pademonstruotumėt tas, kaip ten tos saugumo instrukcijas. Šitus visus. Tie visi išėjimai, kaukės, apatiniai išvarus kojinės. Tai va. Please remove headphones during this demonstration. There are 8 emergency exits. Each marked with a red exit sign, floor path markings will illuminate and darkness guide you to nearest the exit in the emergency. There are 4 main doors, 2 at the front, 1 on the left, 1 on the right, 2 at the rear of the cabin, 1 left, 1 right. There are 4 overwing exits in the center of the cabin, 2 left and 2 right. Please note the nearest exit may be behind you. To fasten your seatbelt, please insert the metal end into the buckle, the secure pull of the loose end and the release lift up from the buckle cover. Pull down, firmly on the mask to stop flow of oxygen. Pull the mask over your nose and mouth and breath normally. Don't worry. Nežinau, dar neįmanoma pasakyti, kurį išimeluoja. Jo. O rodė, bet atsiprašau, aš nemanau. Abi rodė, ne? Rodė gerai, va tuos visus. Tuos, kur mes nesuprantame, visai, kad visos rodo dabar. Viską parodė, ne? Jau, tipo, sveiki, sveiki, čia sėdintis kairiai, dešiniai. Gerai. Ir mes atėjom prie kulminacinio momento, prie svarbiausios akimirkos, nes dabar nuspręsim, kuri mergina yra tikroji, tikroji stiordesė. Mes rodysim pirštus, sakysim skaičių garsiai. Tada na, turiu klausimą numeris 5. Tai kada ir kur artimiausias skrydis? Kokia šiandien diena yra? 16, tai turėjau 18 dieną skristi į kažkur, iš tikrųjų pasakysiu, aš niekada nežinau savo grafiko ir nežiūriu iš anksto, aš pasižiūriu dieną prieš, kai man reikia skristi, tenai tą, tapsime, kur aš ten skrisiu ir kokie įgalai ir panašiai. Jūsų, priminkit, kokioje aviakompanijoje dirbot? Gadget Airlines. Ok, kokie yra reikalavimai sąlygos? Iš tikrųjų, jų yra keli, pavyzdžiui, tu negali turėti tatuiruočių. Matomose vietose, tai gali turėti? Ne, apskritai. Nu, prie užpakalio nieks nežinos, pavyzdžiui, prie... Ten virš užpakalio tą tokius... Vienas suplyš. Lėktuvėlį. Lėktuvėlį, ką nori. Tai iš tikrųjų dar, pavyzdžiui, moterims yra labai aktualu, kad tu negali turėti ilgų prieaugintų nagų. Okay. Gerai, aš turiu paskutinį klausimą iš savęs, paskui ar jūs galvojate. Tai klausimas irgi abiems, pradėkime nuo numerio 5. Koks yra... slaptažodis arba kas yra sakoma, kai nori stiuardesė užeiti pas pilotą į pilotų kabiną? Nėra tokio dalyko. Yra tiesiog tam tikra procedūra. Kiekvienoje dažniausiai labai jinai yra panaši visose aviakompanijose.
Tai yra tiesiog tam procedūra, kur realiai tiesiog paskambini pilotinį kabiną ir... Interkomą, ne, vidinį ryšį, sakai, ir kas kaip? Waze. Jeigu gera, jo, jeigu gerai santykiai ir gerai sutari, tai tada jo gali. Bet dažniausiai mes būnam per daug užsijėmę, tai nieks ten tu šiaip savo nevaikštai. Dažniausiai mum neskambina, nes jie nori ten kavos ar pavalgyti arba išeiti tualetą. O kaip leidžia? Patys iš vidaus. Atsistoja, prakina ten ar... Ne, turi mygtuką ir gali atidai paspausti, atsidaro duris ir tu eini. O ar jau? Blemba, man jas labai labai tikroviškas. Darbo jas prisimokysios, bet aš vis noriu susigaudyti. Tai užduok klausimą paskutinį, kuris tau atskleistų. Bet jos viską visi žino. Nu viską žino. Bet mes suorim, kai kalbėjom prieš tai, prieš filmavimą. Viso kambariokės yra viena, nuo kitos viską žino. Žodžiu. Gerai, kas meluoja? Labai sunku tikrai. Kas meluoja? Hebrytė, kas meluoja? Apsisaugodama, kad gal kažkas pasitikite, gal kažko nežinos, sako, kad yra dekretinėse. Dėl to jinai nėra. Toks tipo planas, bet negudrus. Gal žino, nežinau, už kur žino. Gal jinai kažkur buvusi yra, bet mums reikia, kas dabar yra. Tai jinai yra. Nes ne per daug, nu, tai pasine, čia turi būti nesveikas frikas, kad tu domėtumis kažkokiais tokiais dalykais. Norba, tipo, jau įsijaudusi žaidimą tie, kad prisiklausė visokios informacijos, kurios reikia, nereikia. Gerai, Oriu, tu tada. O gal atkirčiai? Kas savininkas reikia avilinijos? Kas savininkas? Žinot, kas savininkas avilinijų? Šemelis turbūt. Taip. Dabar jos nupirko, nes seniau buvo nu, tai iš viso prieš daug metų Avian Expressas ten skandinavo, norvegų kažkur tenai, o dabar Avian Expressas, ne, tai ten biškai susimala kažkokiu tai. Bet jinai? Taip, taip nes nebuvo prieš 4 metus skandinavo, Avian Expressas vis laik buvo daugybė metų. Nu, bet ar tu privalai, kad Express tikrai nebuvo visą laiką Šemelis, tikrai nebuvo. Tai man atrodo, kad jį yra stardėse. Numeris 5, ne? Taip, nes jis per daug, bet jį irgi labai tikro, bet ne tipo buvusi stardėse, man taip atrodo. Jis dirba kelionių verslę, kur nors agentūra kokia nors, jis dirba stardėse. Arba, nežinau, jūs spręskit. Tai kurią įmą noriu? Tai jis už numerį 5, aš už numerį 2. Ne, bet man ir numeris 2 žino, kad atrodo. Viena apsimetėlė. O gal viena ofise dirba avialinių, gali būti? Nu, bet jį nėra stardėse, klausimas yra, kuri iš jų. Stardėse, bet jeigu ofise dirba, tu žinai daug dalykų. Nežinau. Nu, tai orijau. Nu, tai gerai, numeris 5, man atrodo. Numeris 5. Ok. Nes jis ten paprieštaravo, jie vis patais, o vis kažką, tipo, prisignisinėja. Nu, bet numeris gerai, nebūtų, ne prisignisinėja, žinai, prie, šiandien, čia taip neteisingai, okay. Čia patikslinsiu. Tai, jis vis patikslina, tai gal tikrai dirba. Tuomet mes turim sprendimą. Gerai, Oriau, tu šiandien mūsų svečias, kaip tu pasakysi, taip ir bus. Tai 5. 5, viskas, numeris 5, spaudžiam rankas, užfiksuota. Ar tai yra tiesa, to sužinosim. Ir dabar atėjo tiesos akimirka. Tai dabar jau galima pasiskelbti, ne? Tai jo, mes labai norime, kad tas žmogus, kuris yra tikrasis stuardas ar stuardė, žengtų į priekį. Rimtai? Tikrai? Meluoji. O geras. Dar žengtų. Palaukai. Nu, dar kartą, žinau. Dar kartą. Tai tikrasis stuardas, tegul žengia į priekį. Tai žengit penktas numeris, ar antras. Čia nėra stardų. Bliavo, ne. Čia turi būti. Opa, rimtai. Geras. Atsigėrė. Super. Daug penkis. Bet tikrai mane išdūrė. Kai gerai. Tai ką tu vardu? Gabija. Gabija. Tai dabar labai įdomu... Kaip yra iš tikrųjų? Visų. Ar tai, ką sakai, tai ir buvo viskas tiesa, ar kažkas? Jo, galvoju, kažkam Vladas iš tikrųjų viskas sakiau, tai viskas buvo tiesa. Taip ir yra, ne? Atsiprašau labai numeris du, tai kas jūs iš tikrųjų esat? Atsiprašau, kad nuvyliau. Nu, atsiprašau. Kas jūs esat? Lengu. Kas jūs tokia? Aš dirbu kelionio agentūrai. Opa! Tai čia Orijos nuojauta, fantastiška. Reporterio nuojauta. O numeris pirmas, kad jūs esate. Taip, tai aš esu programuotojas, bet labai aktyviai užsiimu vienu sportu. Kokiu sportu? Tai regbiu. Regbiu, o, okay. Čia tokia užuomina tarp kitko. Sportavęs. O numeris 3? Šiuo metu esu neprofesinė karo tarnyboj. Tai nieko bendro su aviacija neturiu. Bet koks panašus į startą? Ką reiškia neprofesinė karo? Tai reiškia, kad tai darbas ne nuo pirmą iki penktą, tai iš esmės kartą, du kartus per mėnesį savaitgalį būna kažkokios pratybos. Kai jie praėjo pirmą kartą, iš karto pagalvojau, kad jis
arba jį. Iš kartų pagalvau, kad numeris 5 gali būti. Aš irgi tas trečiu, nes labai raiškiai, aiškiai užtikrinti žmogus kalba. Numeris 4 gavau kažkokios reklamos agentūros, kažką tai darbuotojai. Aš dirba IT srity, bet irgi aviacijoje. Aviacijoje? Su pačiais lėktuvais. Rimtai, o ką jūs programuojate? Ne, aš testuotoje dirbu. O ką aviacijoje? Aha, programinė įranga skirta angarui, kur tvarkomi lėktuvai. Kosminis. Opa! Geras. Programuoju, ką jūs žiūrit, kur tie simuliatoriai? Ne. Šitą daro kita dalis IT. Mano dalis yra tikrinti, ar gerai veikia programa, kurią naudoja mechanikai tvarkydami lėktuvą po skrydžio. Ok, žiūrėjau. Kosmosas. Ačiū jums labai. Aplaukit patys savo į fanuolį. Wow.